Sveiki, krepšinio gerbėjai. Tęsiasi BCF LKL atkrintamosios varžybos. Ir šiandien ketvirtfinalio serija pradeda Kauno Žalgiris ir Kėdainių Nevėžis OptiBet. Jūsų ekranuose Prienų arena. Galėtų šiek tiek pakovoti su Žalgiriu. Puiki ataka ir Frymano taškai. Taip, mačiau pradėjau. Lanovas, dabar jau prie jo Dešonas Frymanas. Galiausiai neišsilaikė sėkmingai ant kojų amerikietis. Įmestas kamuolys Frymanu, iš jūs labai lengvai pašaudina Heisa. Išpikinlystą Davisonas atlikdamas perdavimą. Prasižengti nepavyko Kėdainiečiams ir čia dar vienas. Prasidėjo 4-taškį Žalgiris jau prie. O štai Kukas kištelė ranką, perimtas kamuolys. Greitavimas. Laime! Kuko perdavimas Frymanu. Birutis prie. Vau. Sergi Jonas. Atakuoja pat Dimšo nelengvas metimas per Birutį. Turbūt net krepčio nelabai matė. Kad galėjo mesti. Koks žingsnis ilgas. Komandinės šiame ketvirtėje turi abie ekipos. Giedraitis paliktas be priežiūros. 3 taškai. Davisoną. Lambrechtas ėjo padėti, Brasdeikis įsibėgėjo. Lambrechtas nusisukęs. Klaidų statistiką matome. Davisonas gerai, įmestas kamuolys Frymanui. Pataiko amerikietis. Sprendimas. Gera buvo gynyba, toks atsainus metimas. Ir čia 2 taškai su pražanga. Maksvytis įstikinęs, jog... Viručio stepautas. Valinskas įmetė kamuolį Frymanui, dar 2. Rinkis Dešonas Frymanas, įspūdinga. Brasdeikis. Gerai, sujudėjo kamuolys ir Žalgirio atakoje. Birutis atkerpo Lonarą prieš Davisoną. Dimša suklaidino Frymaną. Ir dabar jau pataiko. Teisėjų nuomonė nebuvo pražangos. Lukošiūnas iš toli. 3 taškai. Savo stichijoje. Tarki vienas žaidėjas ant baudų metimų linijos. Stovi irgi vienas iš variantų pripulti prieš aikštę. Tayloras 3 varžovų apsuptyje įsuka kamuolį į kokį perdavimą. Kokas Dešonas Frymanas. Kokia graži ataka, Sergiūnas iš pokrepčio. Kukas iš toli, 3 taškai. Taip, kaip ir laukia 23 laiptai, taip panašiai ir Kėdainių žaidime. O čia taiklus. Lanovo 3 taškis yra didžiulis. Žalgirio pranašumas turbūt nepilnai atspindės šias rungtynės. Be bejonės. Lekavičiaus 3 taškis, viskas. Heisas iš pokrepčio, dar 2 taškai. Atakavo varžovus. Skėsčiojo rankomis Valinskas, turbūt jau nebereikėjo čia ir tos atakos užbaiginėti. 90-71, toks galutinis jų rungtynių rezultatas. Kauno Žalgiris ketvirtfinalio serijoje.